Pristatau svečių komandą. Numeris 1 – Marija Rausvalandis. Numeris 2 – Kasidė Rausvalandis. Numeris 6 – Kamilė Berenytė, komandos kapitonė. Numeris 7 – Brigita Rinkevičiūtė. Numeris 11 – Aleksija Bajordanova Valerija. Numeris 13 – Loreta Sturmaitė. Numeris 14 – Gustė Drakšaitė. Numeris 15 – Iva Palenova Georgija. Numeris 21 – Enrika Matiukaitė. Numeris 55 – Danguolė Kukėvičiūtė. Ir numeris 67 – Mirsyva Diana. Komandos ir treneris Mindaugas Krikščiokaitis, trenerio asistentas Paulius Tarvaniūnas. LCC Tarptautinis universitetas. Numeris 1 – Karolina Drakšaitė. Numeris 7 – Lyva Linina. Numeris 8 – Gerda Raulušaitytė. Numeris 10 – Elizabeta Bulanė. Numeris 11 – Katerina Bitė. Numeris 13 – Emilija Vaitkutė. Numeris 20 – Maja Pereira Dias. Numeris 23 – Lina Rocenė. Numeris 28 – Paulina Kovų. Numeris 31 – Maja Pereira Dias. Ir numeris 29 – komandos kapitonė Dominyka Paliulytė. Komandos treneris Vilius Tališauskas, trenerio asistentė Lina Brazdeikytė. Rungtynėms teisėjauja Henrikas Majus, Akvilinas Lederis ir Erika Žuklys. O dabar... Smartway – sumanus kelias į pergalę. Naujos kartos maisto papildai siekintiems aukščiausių rezultatų. Ieškok gosmartway.lt ir vaistinėse. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo – tai mes. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Didelis patalinės asortimentas iš drobės, satino ar premium klasės mako satino. Nuolat vykstantys išpardavimai. Pasiūlymų ieškokite www.nostra.lt. Nostra – tekstilė jūsų namams. Smartway – sumanus kelias į pergalę. Gosmartway.lt ir vaistinėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Kliento pažinimas ir jo svajonių įgyvendinimas. Tai Gintaro baldų komandai rūpi labiausiai. California in the United States. I'm from Russia. I'm from Armenia. I'm from the Netherlands. I'm from Iraq. I'm from Texas. I'm from Pennsylvania in the United States. Smartway – sumanus kelias į pergalę. Gosmartway.lt ir vaistinėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt.
Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Smartway – sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Didelis rankšluosčių asortimentas. Aukštos kokybės rankšluosčiai iš šukuotinės medvilnės ar bambuko. Geriausių pasiūlymų ieškokite www.nostra.lt. Nostra – tekstilė jūsų namams. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Labas vakaras, moterų krepšinio gerbėjai. Šiandien matysite pirmąjį moterų lygos A diviziono pusfinalį, kuriame susikaus vietos Klaipėdos LCC ir Šiaulių Vilmers komandos. LCC po praėjusio savaitgalio vykusio Baltijos šalių čempionato finalo ketverto parsivežė antrąją vietą, tuo tarpu Šiauliai šią savaitę praleido rungtyniaudami su Aisčių ekipa, sakykime taip, įkrintamosiose dėl teisės žaisti moterų LKL finalo ketvertę. Na ir nesilsėjo Šiaulių komanda, nesilsėjo iš esmės ir LCC, didelės pertraukos be rungtynių nebuvo, abi komandos yra žaidybinėme ritme. Ir šių komandų tarpusavio mačus šį sezoną visus keturis laimėjo LCC krepšininkės. Didžiausių skirtumų tai buvo pasiekta pergalė gruodį 31 taškų. LCC laimėjo namuose prieš Šiaulius 85-54. Tiesa, vienas mačas pasibaigė ir vienženklių skirtumų 81-72, bet iš esmės dominavo Klaipėdos komanda prieš Šiaulietis šiame sezone. Ir daugiausiai problemų šiaulietėms kėlė LCC komandos priekinė linija. Raulų Šaitytė, seseris Dijas, jos būdavo tarp rezultatyviausių komandos krepšininkių tarpusavio susitikimuose. Na, vertėtų pastebėti ir, kad Šiaulių komandos lyderė, tiek pagal taškus, tiek pagal naudingumą, Kesidi Michalko, visuose keturiuose susitikimuose su LCC komanda būdavo pakankamai pristabdyta, rinkdavo mažesnius skaičius nei jos vidurkiai, galima tik tais išskirti antrą seriją šių komandų mačą šiame sezone, kuomet Michalko pelnė 22 taškus ir surinko 26 naudingumo balus. Na, prasideda veiksmas Klaipėdoje. Šiauliai laimi ginčo kamuolį ir pradeda šias rungtynės startinių penketų su Bambrik, Michalko, Aleksijeva, Pupkevičiūtė ir Mercy Vanjama. 6 sekundės Šiaulių atakai. Pupkevičiūtės metimas iš toli ir 3 taškai po driblingo šiek tiek susikuria savo erdvės Danguolė Pupkevičiūtė. Ir atidaro Šiaulių komandos taškų sąskaitą šios dienos rungtynėse. LCC atsako tokiu startinio penketo rikiuotę. Gerda Rulušaitytė, Bulanė, Locenėcė, dvi Latvės, Maisadijas ir Dominika Paliulytė. Na, lyginant su maču finale prieš TTT, šiandien nematome Urtės Slavickaitės ne tik kad su žaidybinė apranga, bet apskritai jos nėra LCC arenoje. Na, o čia 3 taškus sugeba pelnyti ir klaipėdietės, išlygindamos rezultatą. 3-3. Abi komandos apsikeičia taikliais tritaškiais metimais. Šią agresyvę gynybą iš karto nuo pirmų minučių demonstruoja klaipėdietės. Sudėtingas Michalko metimas iš vidutinio nuotolio tikslo nepasiekė. Čia labai greitai per 5 sekundės į polimo zoną pereina LCC ir pati Dominika Paliulytė užbaigė visus reikalus, žaidusi kamuolį iki pat krepšio. Prasiveržia ir pelno 2 taškus. Čia Pupkevičiūtė drąsiai neria į baudos aikštelę ir gauna pražangą polime. Atsikračiusi kamuolį tiesiog paprasčiausiai nebespėja sustoti. Įsirėžė LCC komandos žaidėja ir užsidirba pirmąją pražangą. Na, Šiaulių komandos ir LCC komandos gretose yra pakankamai pajėgios aukšta ūgės.
Mersi Vanijama yra daugiausiai kamuolių atkovojanti moterų LKL krepšininkė, 10,3 atkovoto kamuolio. Na, iš dalies tai yra dėl to, kad paprasčiausiai nelabai daugiau yra kam pakovo dėl kamuolių Šiauliuose epizodinės minutės žaidžia Kamilė Berenytė ir Enrika Matiukaitė. Tai Mersi Vanijama yra praktiškai didesnė dalį žaidžianti Šiaulių krepšininkė ir iš to ateina didelis atkovotų kamuolių skaičius. Ta pati Cassidy Michalko, kuri dabar yra su kamuoliu. O žinoma, kaip viena geriausiai dėl kamuolių polime kovojančių krepšininkių šiame sezone. Michalko nusiema po 3,32 atkovoto kamuolio polime. Čia Mersi Vanijama švelnina atsilikimą. 7-5. LCC komandos atsakymas ir Dijas pavyksta šiame epizode pasižymėti Maisai. Na, bet Šiaulietės nesnaudžia. Greitai atsako taiklių dvitaškių ir pakankamai aukštas žaidimo tempas per pirmas dvi minutes. Linksta viskas link aukšto rezultatyvumo rungtynių, tačiau, kaip ir sakiau, tai tik pirmosios dvi minutės Locienėse. Jos taiklus metimas. 11-7. Aleksijeva pereina į kitą aikštės pusę. Kviečiasi Vanijama statyti užtvarą. Vanijama šortrolina. Jos perdavimas Bambrik. Bambrik. Jos metimas. Du taškai. Vėlgi šiek tiek susikūrė erdvės, kad galėtų išmesti kamuolį ir metimas skrieja į krepšį taikliai. 13 atakos sekundė ir iš karto LCC vėl atakuoja ir atrodo tai nepatinka Šiaulių komandos strategui. Minus 5 ir reikėtų mušti tą tempą, nes kol kas LCC beveik nepramet. Kas jį pasakytume, kad maisto papildų vartojimas gali būti itin paprastas ritualas? Pagaliau gali pamiršti sprangias kapsules ir atšviežinti savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su SmartWay tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija. Patogu, greita, efektyvu. Nelašo pro šalį. Sudėtyje nėra laktozės ir glitimo. Go SmartWay. Generalinis moterų LKL remėjas. Grįžtame po minutės per traukėlės, na, pristatysime ir rungtynių arbitrus. Šiandien rungtynėm teisėjauja Henrikas Majus, Akvilinas Kvederis ir Erikas Žiubrys. O tenka per pirmasias tris minutės šiems teisėjams paspurtuoti, pabėgioti iš vienos pusės į kitą pusę, pakankamai aukštas tempas ir patikslinant paskutinį sakinį prieš minutės per traukėlę, LCC apskritai nepramėtė šiandien nieko šios dienos rungtynėse. Iš 5 metimų visi 5 pasiekė tikslą. Na, dar galima pridėti ir du taiklius baudos metimus. Na, čia Šiaulių komandos atsakymas po minutės pertraukėlės. Kaip meistriškai čia Pupkevičiūtė dabar splitina varžovių gynybą, lenda į tarpą ir tada atsiveria visiškai laisvas takas link krepšio. Nesunkiai susidoroja paskui su paskutinė užduotimi pelnyti taškus Pupkevičiūtė. Lygiai taip pat nesunkiai užsibaigė iš pokrepšio ir Raulų Šaitytė pelnydama dar du taškus. 16-11. Tie patys 5 taškai. Aleksijeva ten dvigubą gynybą prieš šeš ir Bambrik pasisiūlo ties baudos liniją. Nors iš pirmo karto nepataiko, tačiau pati atkovoja kamuolį ir išprovokuoja savo varžovės pražangą tos prie baudos metimų linijos. Malija Bambrik. Šį sezoną Malija Bambrik moterų LKL baudos metimus Uh,
meta 90% taiklumu. Tačiau šį kartą vieną baudos metimą prametė ir tai yra tik ketvirtasis jos pramestas baudos metimas šiame sezone. Bulane. Jos metimas iš kitos lanko pusės. Atrodė vienu momentu, kad pasimetė ten įsiveržusi po krepšį Bulane ir ieškojo, kur yra krepšys. Čia Bambrik. Pro galinę liniją vėl susikūrė situaciją metimui, tačiau metimas tikslo nepasiekė. Raulušaitytė. Prieš ją Georgieva, čia rankos buvo nuleistos žemai, akivaizdu, kad tai yra pražanga. Ir Raulušaitytė stos prie baudos metimų linijos. Šiandien jau 4 taškus surinkusi Raulušaitytė. Baudos metimus meta 75% taiklumu. Dažnai prie baudos metimų linijos stoja Raulušaitytė ir antra daugiausiai baudos metimų išmetusi krepšininkė šiame sezone su 85 išmestais metimais iki šių rungtynių. Jei skaičiuosim tik tais moterų LKL, na, kaip ir patys matot, moterų lygos internetiniai svetainiai pateikiamos dvi atskiros statistikos moterų LKL ir Baltijos šalių čempionatui, nors kai kurios rungtynės tarp šių abiejų čempionatų ir dubliuojasi, tai yra du mačai. O Lietuvos čempionate yra įskaitomi į Baltijos šalių čempionatą, kuomet žaidžia tarpusavyje Lietuvos komandos. Pratęs ataką Šiauliai, 6 taškais atsilikdami nuo savo varžovių. Po minutės pertraukėlės galbūt šiek tiek sumažėjo ta taškų rinkimo sparta tiek iš abiejų komandų. Ir čia mina šoninė linija. Kupkevičiūtė ten užsižaidžia su kamuoliu, aišku, ne be LCC komandos gynybos pastangų. Elizabetė Bulane organizuoja LCC komandos ataką. Bando sukti kamuolį, Raulušaitytė nori žaisti tą kendofą, Locinėce. Arčiau krepšio, Dies, perdavimas Locinėce, čia trumpas pick and rollas ir nepavyksta sužaisti su Dies šitos situacijos. Vadinama granatos handoffą sužaidė Dies su Locenėce tame epizode. Sparčiai populiarėjantį žaidimo elementas, kuomet ant ūselio kamuolį gavęs žaidėjas vėliau žaidžia handoffą ir paskui jau galima priimti ten aibę sprendimų. Būtent tas veiksmas, vadinamas angliškas terminas grenade handoff. Čia Maila Bambrik, jos metimas netaiklus. LCC perdavimas į kraštą, čia Locenėcei, Locenėcei nepataiko. Na, buvo ir tuščių Locenėcės rungtynių prieš Šiaulių komandą, bet dažniau geriau sužaidžia Locenėcė. Nei kad tie reti mačai, kuomet jinai dažniau meta pro šalį, nei kamuolys pasiekia tikslą. O čia ir keitimai abiejose komandose. Keičiasi seseris Dijas, vietoj Maisos įeina į aikštelę Majarą. Solelio siunčiama ir Paliulytė. Vietoj jos aikštė Polina Korbut. Šiek tiek sunkina penketą LCC. Daugiau jėgos po krepšiu. Maile Bambrik. Jos metimas netaiklus, ten dėl kamuolio nepavyksta sėkmingai kovoti Vanjamai. O čia Polina Korbut, jos metimas netaiklus. Na, labai staigiai ten kamuolį išleidžia Korbut. Nešvelnus buvo tas metimas paskutiniame epizode. Keičiasi žaidėjas ir Šiaulių komandoje. Drakšaitė įeina aikštelė vietoj Bambrik prieš savo buvusią komandą. Dabar rungtyniaus Drakšaitė, tą darė šį sezoną jau ne kartą. O čia greita ataka stabdo Elizabetė Bulane. Vėlgi šiek tiek palsėjusi, į aikštę grįžta ir Cassidy Michalko. Kol kas tik Aleksijeva ir Vanjama. Šiaulių komandoje yra iš to starto penketo. Aleksijevos metimas iš toli, netaiklus.
Bulane. Perdavimas arčiau krepšio, ten Dijas, kupina energijos. Na, gal šiek tiek ir persistengė tame epizode, nepavyksta jai pataikyti iš pokrepšio. Ir čia žingsnius fiksuoja dabar rungtynių arbitras Aleksijevas, stabdydama savo bėgimą, padeda vienu žingsniu per daug. 3 minutės 29 sekundės iki ketvirčio pabaigos. Tie patys 6 taškai ir dabar sustojo abiejų komandų puolimas keletą minučių. LCC bando akcentuoti atakas arčiau krepšio, kol kas paskutiniu metu to daryti sėkmingai nepavyksta. Čia ir Raulušaitytė dabar prametė, o čia Bulane, jos metimas iš toli netaiklus. Vėl Šiauliai 4-3 yra kiekybinė persvara, bet užlaiko kamuolį Drakšaitė. Visgi spėja pasinaudoti atsiradusiais persvaros skaičiais puolime Šiaulietis. Kamuolys nusiųstas į kampą Georgievai ir jos sėkmingas klauzauto situacijos atakavimas priverčia prasižengti LCC. Pražanga įrašoma Majarai ir iš karto stiprina LCC priekinę liniją, išleisdama antrąją seserį Dijas. Dabar abi seserys Dijas sudaro priekinės linijos tandemą. Čia sumanimas labai neblogas, bet Vanjama nepagauna kamuolio. Dijas perdavimas kitai Dijas. Bulane iš tolimos distancijos, 3 taškai. Elizabetė Bulane. 9 taškai jau sąskaitoje. O rezultatyviausia LCC ir šių rungtynių komandų krepšininkė. Penkiolika sekundžių atakai lieka Šiauliams. Aleksijeva. Ten praranda kamulio kontrolę, bet Vanjama atskuba į pagalbą Georgievos. Metimas per trumpas. Drakšaitė dar pabandė ištraukti ten kamulį. Jį ir ištraukė, bet nesėkmingai susiklosto tą situaciją. Mikalko nepagauna paskui kamulio. Dar kartą apsigina Šiauliai. Kupkevičiūtė. Georgieva išmušinėja ten jadies ir nespėja grįžti prie Vanjamos. Nepasaugojo tenais sesės. Pavėlavo šiek tiek į pagalbą Maisai Majara. Majara, jos 2 taškai. Na, jeigu tik tai sėkmingai atsitveria ir laiku ateina perdavimas, labai sunku sustabdyti bet kurią iš seserų Brazilių. Labai su daug kontakto žaidžia šios žaidėjas. Reikia labai daug atlaikyti tą jų fiziškumą. Šiek tiek gal ūgis mažesnis, tačiau daugiau fizinės jėgos greičiausiai negu bet kuri moterų lygos krepšininkė turi šios seseris iš Brazilijos. Čia ateina į pagalbą Pupkevičiūtė, prašoka tenais prodyjas ir vėliau pati Pupkevičiūtė nespėja grįžti prie paliulytės. Kamuolys pašokinėja ant lanko, į krepšinį įkrinta, bet vėlgi Maisa Dijas ima kamuolį polime ir išprovokuoja pražangą. Ta pati Maisa Dijas, kuri kiekvienose rungtynėse ima po 3,12. Atkovoto kamuolio polime ir tai yra ketvirtas rezultatas visoje moterų LKL. Apskritai, iš 5 daugiausiai polime atkovojančių kamuolių krepšininkių, 4 matome šiandien čia LCC tarptautinėme universitete. Ir jau minėta Michalko su Vanjama, Mais ir Majara, būtent jos vienintelė Majara
kiek mažiau negu 3 kamuolius atkovojo, tačiau beveik 3, 2,88 atkovoto kamuolio polime. Vanjama. 4 sekundės atakai, Michalko priverstinis metimas ir 3 taškai. Rezultatyvus perdavimas Vanjamai už tą nusimetimą. Šiaulietės neleidžia pabėgti LCC krepšininkėms. 5 taškai skiria komandas. Blanės perdavimas į kitą kraštą. Majara ir Majaros taiklus tritaškis. Ir paskutinę kėlinio sekundę pataiko Majara Dijas ir didina pranašumą LCC komandos iki 8 taškų. Sumanus kelias į pergalę. Naujos kartos maisto papildai siekiantiems aukščiausių rezultatų. Ieškok gosmartway.lt ir vaistinėse. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo, tai mes. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Didelis patalinės asortimentas iš drobės, satino ar premium klasės mako satino. Nuolat vykstantis iš pardavimai. Pasiūlymų ieškokite www.nostra.lt. Nostra. Tekstilė jūsų namams. Grįžtame po nedidelės pertraukėlės tarp pirmojo ir antrojo kėlinio. Po Majaros Dijas tritaškio metimo. LCC komanda įgavo 8 taškų pranašumą. Na ir kol kas labai aukštais procentais meta LCC. Aišku, jie sumenko nuo tų 100% procentų po pirmos paprašytos minutės pertraukėlės. Tačiau tritaškiai metimai iš 7-4 pasiekė tikslą 57%. Na ir Majaros Dijas taiklus tritaškis tik patvirtina, kad šiandien LCC krepšininkės užsidegusios nuo 3 taškų zonos. Čia iki galo sužaidžia ir pelno 2 taškus Majara Dijas. Sunkios rungtynės yra Merci Vanjamai. Aleksieva, jos metimas iš pokrepšio netaiklus. Ir iš karto į greitą polimą skuba LCC, Korbut. Čia Paliulytė. Dijas suka kamulį į kitą pusę. Nesiryžo šį kartą tako Dijas, nors turėjo tam progą. 5 sekundės atakai, Polina Korbut, jos metimas iš vidutinio nuotolio. Tikslo nepasiekė, Vanjama ima kamulį. Aleksieva. Siunčia kamuolį į Pupkevičiūtę ir čia Pupkevičiūtė praranda kamuolį ir dabar greitajame polime jau LCC. Koks netaiklus Locenecės metimas iš pokrepšio. Na, gerų pusmetrių per aukštai metą kamuolį Locenecė. Dabar turi atidirbti gynyboje. Aukštas Raulušaitytės stepautas. Ir vėl pasiklysta gynyboje po stepauto LCC krepšininkės. Prasta rotacija. Antrą kartą šiame mače Vanjama renkasi lengvus taškus iš pokrepšio.
Lušaitytė nori ten kamulio arčiau krepšio, prieš ją Malija Bambrik. Ateina į pagalbą Vanjama ir 3 sekundės fiksuoja rungtynių arbitrai. Ten per ilgai sukiojasi su kamuliu po krepšiu Lušaitytė. Vėlgi, pirmiausiai LCC žaidimą akcentuoja žemai ant uselio. Vėliau iš tų situacijų tritaškius metimus gauna išsimesti kartais LCC komanda po to, kai Šiaulietis turi eiti į pagalbas. Tuo tarpu Šiaulių komanda taip pat labiau žaidimą akcentuoja iš dviejų taškų zonos, tik tais kitų būdų prasiveržimais. Čia Pupkevičiūtė parodo, kad ir Šiaulietis šiandien nevengia pasižymėti nuo trijų taškų zonos. Iš 5 tolimų metimų 3 pataikė Šiaulių ekipa. Ir Danguolė Pupkevičiūtė po antro savo tritaškio metimo gauna ir antrąją asmeninę pražangą. 10 taškų turi ši krepšininkė ir aplenkia dabar jau Elizabetę Bulonę. Bulonė. Jos perdavimas arčiau krepšio ir čia Dijas. Maisa Dijas. Randa kelią link krepšio. 31-24. 7 taškai skiria komandas. Bambrik. Kamuolį Pupkevičiūtė. Ir čia klysta Pupkevičiūtė, tačiau nesuvaldo kamuolio ir Maisa Dijas. Na, šiandien Majarai kiek sėkmingesnės rungtynės bent jau šiame momente negu Maisai. Maisa su 3 taškais ir 1 atkovotų kamuoliu. Majara turi jau 7 taškus ir dabar ilsisi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Šiokia tokia pauzelė. Rungtynių arbitrai pakoreguoja atakos laiką, palieka Šiaulių komandos atakai 6 sekundės. Vietoj iki tol švieslentėje degusių 12 sekundžių. Turėjo laiko šiek tiek atsikvėpti krepšininkės. Aleksijeva iš tolimos distancijos, nepavyksta jai pataikyti. Ir baigėsi atakai skirtas laikas. Elizabetė Bulonė. Šis su Latvė Locenice. Paliulytė. Čia pabandė gražiai sužaisti LCC krepšininkės per papildomą perdavimą įvesti kamuolį Lušaitytei. Sužaisti high-low situaciją. Bet Dijas perdavimas šiek tiek netikslus, o dar ir Pupkevičiūtė įrašyta asmeninė pražanga ir tai jau yra trečioji. Reikėtų pataupyti Danguolę Pupkevičiūtę. Dar labai daug laiko lieka šiose rungtynėse, o čia lengvus taškus pelno Lušaitytė, didindamas skirtumą iki 9 taškų. Aleksijeva, jos perdavimas į kitą kraštą, Cassidy Michalko. 2 taškai su pražanga. Cassidy Michalko, naudingiausia moterų LKL krepšininkė. Imasi darbo, 7-asis jos taškas. Na ir jau buvo minėjęs Šiaulių komandos treneris viename iš savo interviu duotų parungtynių, berods tai buvo mačas su Panevėžiu, kad Cassidy Michalko randa būdų būti naudinga net ir nekontroliuodama didžiąją laiko dalį kamuolio. Būtent toks jos žaidimas yra, atsidurti tinkamoje vietoje reikiamų metu. Čia dabar Cassidy Michalko siunčia kamuolį Aleksijevai. Aleksijeva
su Vanjama hendofas. Reikia mesti ir pataiko Aleksejeva. Vėlgi priverstinai čia atakavo iš toli šiaulietės, bet šiandien Šiaulių komanda kur kas geriau negu vakar Kauno Žalgiris atakuoja iš tolimos distancijos. Keturis tritaškius iš septynių pataikė šiaulietės. Vanjama. Perdavimas Bambrik, ji buvo išvesta metimui ir nepataiko iš vidutinio nuotolio Bambrik. O čia Mikal Grigkevičiūtė ištraukė kamuolį LCC komandai ir jį greitoje atakoje LCC ekipa didina skirtumą iki dviženklio skirtumo 39-29. Vėl stringa Šiaulių komandos puolimas perimetre, agresyviai ginasi LCC krepšininkės. Ir čia tas agresyvumas vėl atneša vaisių, nesugauna kamuolio Brigita Rimkevičiūtė ir Šiauliams reikalinga minutės pertraukėlė. Smartway – sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Mergas, šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Reikalinga buvo Šiaulių komandos treneriui Mindaugui Kriščiokaičiui ši minutės per traukėlę. Paskutiniu metu šiaulietės sunkiai palauždavo pirmą gynybos liniją tam, kad bent įsiverštų į perimetrą, o perdavimai dažnai būdavo labai netikslus ir ties klaidos arba ties klaidos riba. Čia nepavyksta užatakuoti Dijas. Savo oponentės metimas skrieja pro šalį. Rimkevičiūtė nepataiko iš pokrepšio. Vanjama, jos metimas tikslą pasiekia. Vėl grįžta į vienženklius skaičius skirtumo prasme Šiauliai. 39-31. Jis pati iki galo ir jos du taškai praeina pro Vanjamą kaip pro stovinčio, vėliau jau niekas nepastabdė. Maisos Dijas ir iš to prastesnio mačo dabar jau susilygina taškais Maisa su savo seserimi. Čia dar sykį nesėkmingai puola šiaulietės. Na ir reikia rasti kelių link varžovių krepšio, nes viena tokia ilgesnė atkarpa be taškų ir galima labai susikomplikuoti savo padėtį rungtynėse. Čia Maisa nepataiko, šiaulietės apsigina. Aleksejeva. Jos metimas iš vidutinio nuotolio, taiklus. Šiauliai po truputį vėl randa kelių polime.
Bet ne viskas yra apie polimą šios dienos rungtynėse. Reikia apsiginti nuo LCC komandos atakų. Polina Korbut nepataiko, kamuolys jai pamušamas ir čia Bulanės metimas iš toli netaiklus. Šiaip ne taip, Merci Vanjama atkovoja jau 8 kamuolį šios dienos rungtynėse. Be keitimų žaidžia šiandieną Merci Vanjama. Aleksijeva taip pat nepataiko iš vidutinio nuotolio. Šiek tiek daugiau nei 2 minutės lieka šiame ketvirtyje. Locinėce. Jos prasiveržimas link krepšį. Čia dabar jau flauteris ir pataiko Locinėce flauterį. Vėl 10 taškų skiria komandas. Ilgas perdavimas Kesedi Michalko. Michalko nepavyksta pataikyti. Ten sukliudo jai Bulanė. Raulušaitytės metimas iš toli, tikslo taip pat nepasiekė. Vanjama atkovoja 10 kamuolį ir jau yra arti dvigubo dublio, dar nepasibaigus pirmai rungtynių daliai. Trūksta 2 taškų. Čia Malija Bambrik, jos metimas į krepšį netaiklus. Merci Vanjama. Sėkmingiausias savo rungtynės prieš Klaipėdos komandą sužaidė būtent pirmą mačą šiame sezone. Čia vėlgi dėjas prasiveržimo niekas nesustabdo, po krepšiu trūko pagalbos. Na ir Vanjama tame pirmame mače pelnė 17 taškų ir atkovojo 19 kamuolių, 26 naudingumo balai. Stigo taiklumo, merci Vanjamai. Tam, kad naudingumo balų skaičius būtų didesnis, bet tas masyvus dvigubas dublis neliko nepamirštas ir šiandien būtent to dvigubo dublio ritmu ir eina Merci Vanjama, na, o čia Klaipėdos minutės per traukėlę. Kliento pažinimas ir jo svajonių įgyvendinimas. Tai Gintaro baldų komandai rūpi labiausiai. California in the United States. I'm from Russia. I'm from Armenia. I'm from the Netherlands. I'm from Iraq. I'm from Texas. I'm from Pennsylvania in the United States. Grįžtam po minutės per traukėlės. Čia 38 su trupučiu sekundės lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos. LCC komanda peržengė tą 10 taškų ribą ir dabar pirmauja 12 taškų. Tiesa, Šiaulietė su kamoliu ir gali tą skirtumą sušvelninti. Aleksija varčiau krepšio, Vanjama, dvi žaidėjos iš karto prie jos, Michalko, jos metimas paskutinė atakos sekundė, kiek pašokinėjęs ant lanko į krepšį įkrinta ir vėl 10 taškų skiria komandas, na, ką paruošė paskutiniai atakai Vilius Stanišauskas. Gauna Bulanę užtvarą, eina pati iki galo, metimas netaiklus, per stiprus į kitą lanko pusę ir čia stabdo. Greita Šiaulių komandos išpuolį LCC ir tą daro labai protingai, turėjo dar dvi pražangas atsargoje, dabar vieną, netgi dar dabar turi dvi pražangas atsargoje, prieš tai buvo tris turėjo Šiauliai, na čia Aleksijeva iš karto metą ir nepataiko ir baigėsi pirmoji rungtynių dalis, 45-35 LCC priekyje dviženklių 10 taškų skirtumų. Smartway. Sumanus kelias į pergalę. Go smartway.lt ir vaistinėse.
Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Smartway – sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Didelis rankšluosčių asortimentas. Aukštos kokybės rankšluosčiai iš šukuotinės medvilnės ar bambuko. Geriausių pasiūlymų ieškokite www.nostra.lt. Nostra – tekstilė jūsų namams. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Kas jei pasakytume, kad maisto papildų vartojimas gali būti itin paprastas ritualas? Pagaliau gali pamiršti sprangias kapsules ir atšviežinti savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su Smartway tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija – patogu, greita, efektyvu, nelašo pro šalį. Sudėtyje nėra laktozės ir glitimo. Go Smartway – generalinis moterų LKL remėjas. Smartway – sumanus kelias į pergalę. Naujos kartos maisto papildai siekintiems aukščiausių rezultatų. Ieškok GoSmartway.lt ir vaistinėse. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė – vanduo – tai mes. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Didelis patalinės asortimentas iš drobės, satino ar premium klasės mako satino. Nuolat vykstantys išpardavimai. Pasiūlymų ieškokite www.nostra.lt. Nostra – tekstilė jūsų namams. Smartway – sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Kliento pažinimas ir jo svajonių įgyvendinimas. Tai Gintaro baldų komandai rūpi labiausiai. California in the United States. I'm from Russia. I'm from Armenia. I'm from the Netherlands. I'm from Iraq. I'm from Texas. I'm from Pennsylvania in the United States.
Grįžtame po ilgosios pertraukos į Klaipėdą, LCC tarptautinį universitetą. Na, yra čia reikalų šiandien Klaipėdos LCC komandai. Nėra viskas taip paprasta, kaip kad suvalgyti kokį mangą. Šios dienos rungtynėse Klaipėdos LCC krepšininkėms. Ir šiaulietės šiame mače labiausiai skriaudžia klaidų kiekis 8-1, būtent šitas skirtumas šiame statistinėme komponente ir iš esmės sudaro tą 10 taškų skirtumą, taiklumai abiejų komandų panašus, kai kuriose kategorijose netgi geresni Šiaulių ekipos, 50% tritaškių prieš 40%. Bendras taiklumas LCC geresnis, 50-48 dėka geresnio dvitaškių pataikymo, 53-47. Na, o Šiaulių komanda, kaip ir buvo galima prognozuoti prieš šias rungtynes, labiausiai kenčia nuo priekinės linijos. Maisa Dijas 11 taškų, Gerda Raulušaitytė 10, Majara Dijas 7, vienai Merci Vanjamai ten yra pakankamai sunku. Na, čia vėlgi LCC ekipa kelinuką pradeda sėkmingo epizodų gynyboje. Tiesa, dar teisėjai pasitars. Čia mat, atakos laikas rodo pernelyg mažai sekundžių. Ir vėlgi taiso tą laiką iki 14. Atakai numušė ataką iki 24, kas būtų per daug Šiaulių atakai. Na, čia Kesidį Michalko dabar įbėga neprižiūrima į baudos aikštelę. Pelno 2 taškus ir vėl grįžtam į tą 8 taškų skirtumą, kurį mes matėm ne kartą šios dienos rungtynėse. Šios ribos šiaulietėms peržengti nepavyko jau nemažai kartų šiame mače. Bulanė iš toli, netaiklus metimas, Malija Bambrik atkovojo kamuolį, pati skuba į greitą polimą. Vos neprisižaidžia su kamuoliu, bet galų gale čia išsuka jį iki Aleksejevos metimo, bet vėlgi, kaip pasakytų pati Kesidį Michalko, haslina jinai tenais po krepšiu, įdeda didžiulės pastangas, nusiema kamuolį polime ir pelno 2 taškus. Skirtumas sumažėja iki 6, pavyksta šiaulietėms priartėti iki tokio skirtumo. Čia vėlgi labai spaudžiasi po krepšių šiaulietis, tačiau iš karto atveria metimus iš perimetro ir Raulušaitytė iš tolimo vidutinio nuotolio pataiko. Michalko perdavimas į kraštą. Kupkevičiūtė. Ir čia vėl nutraukia Pupkevičiūtės perdavimą Bulanė. Prieš tai puikiai išnaudojo tą progą Michalko po išsimetimo derinio. Vėl kamuolys pas Michalko ir čia jis sugeba atiduot perdavimą Vanjamai. Susitelkė ten gynyboj prie Michalko LCC komandos krepšininkės, tačiau pamiršo apie Merci Vanjamą, kuri turi 2x2, 10 taškų ir 10 atkovotų kamuolių. Čia nepataiko iš toli Locenėce, kuriai sunkiai sekasi šios dienos rungtynėse rasti daugiau taškų, 6 yra pelniusi, bet kol kas atrodo, kad tas mačas, šios dienos mačas Locenėce yra labiau prastesnis nei kad geras. Na, bet viskas bet kada gali pasikeisti, vėlop, kad dar 18 minučių pagrindinio laiko lieka šios dienos rungtynėse. Čia Raulušaitytė stoja prie baudos metimų linijos. Ir pataiko pirmąjį baudos metimą. Ar pavyks jai vėl gražinti LCC 8 taškų pranašumą? Taip, pavyksta jai tą padaryti. Vėl 8 taškai skiria abi komandas. Pirmąjį kėlinį būtent 8 taškų skirtumų pralaimėjo šiaulietės. Vėliau antrajame kėlinyje 2 taškus dar pridėjo prie savo turimo pranašumo LCC. Na, čia dabar trečią kėlinį geriau pradėjo šiaulietės, bet atrodo, kad LCC gražina tą 10 taškų skirtumą. Raulušaitytė būtent ir tempia
LCC komanda trečiajame ketvirtyje, 6 jos iš eilės taškai. Išlygina kelinuko rezultatą 6-6. Kupkevičiūtė, jos reidas link krepšio, čia išsuka kamuolį Šiaulietės, Vanijama nepataiko, Michalko dar pabandė pakovoti dėl kamuolio, tačiau nesėkmingai. LCC komandos atsakymas. Dies, jos kojų darbas ir viską atrodo padarė teisingai, bet pataikyti nepavyksta Dies. Valilytės sudėtingas metimas taip pat tikslo nepasiekė, Vanijama susirenka dar vieną atšokusį kamuolį. Nori ten Bambri kamuolio arčiau krepšio, pritrūko pusės gal sekundės, gal dar mažiau Paliulytė iki perimto kamuolio, bet ten Bambrik praslysta pro Paliulytės pagalbą ir pelno du taškus. Paliulytė, perdavimas Dies, Dies po kontakto, du taškai. Vanijamai įrašoma trečia asmeninė pražanga, ieškojo ten Dies kontaktą, rado jį. Ir pelno du taškus. Maisa Dies. 13 taškų. Ir 4 atkovoti kamuoliai. Michalko. Aleksejevai. Aleksejeva ten nesugeba prasiveržti pro galą ir praranda kamuolio kontrolę, išleisdama jį už šoninės linijos. 6 minutės 31 sekundė. Vagė kamuolį dabar Pupkevičiūtė, tačiau nesugeba jo išlaikyti aikštėje. Perimto kamuolio greičiausiai ten jį negaus, nes neužvaldė kamuolio Pupkevičiūtė. Bulanė. Raulušaitytė, šia Bambrik, Locenėce, progalinė linija, ieško Dijas, suvaikšto kamulis iki Raulušaitytės ir čia žingsniuoja. Pirmiau deda žingsnį, tik po to muša kamulį ir tai yra žingsniai. Na, yra tų tokių epizodų LCC komandos žaidime, tačiau jie yra reti. Berods antra klaida ir antra klaida, kuomet fiksuojami žingsniai. Taigi iš viso dvi klaidas šiose rungtynėse padariusi LCC komanda, tai padarė identišku būdu. Čia Šiaulių komandos atsakymas, Aleksejevos perdavimas, Paliulytė į rankas, greitą puolimą skuba LCC, Bulanė, jos pulapas nepataiko iš vidutinio nuotolio Bulanė, dar vienas atkovotas kamuolys puolime, na dabar Locenėcė visiškai laisva, vėl nepataiko. Dies iškovoja čia du taškus LCC komandai, dėka atkovoto kamuolio puolime ir vėlgi iš karto matydamas, kad LCC žaidžia daug geresnę atkarpą, prašo minutės per trukėlės Mindaugas Krišiokaitis. Smartway – sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Visi turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Grįžtame po minutės per traukėlės. Šiaulių komanda pradės ataką iš užgalinės linijos. Čia dar pabando paspausti šiek tiek LCC krepšininkės savo varžovės.
Ir čia per ketvirtą numerį išsimeta kamuolį ir Bambrik, būdama greitesnė negu Raulušaitytė, labai greitai nuskuba į kitą aikštės pusę. Ir čia klysta Brigita Rimkevičiūtė, dar vienas atiduotas kamuolys LCC komandai. Na, nepavyksta sustabdyti be pražangos Bulonės prasiveržimo. Tiesa, Šiauliai gauna tik tais trečią komandinę pražangą. Bulanė. Dar vienas jas reidas ten pro galinę liniją. Raulušaitytė neprižiūrima prie trijų taškų zonos, nepataiko. Na, gal ir galima šiek tiek parizikuoti ties Raulušaitytė. Na ir čia dar viena klaida, Aleksejeva vėl atiduoda kamuolį tiesiai varžovei į rankas ir čia LCC atsakymas 2 taškai, 57-43, vėl įsivelia į chaotišką žaidimą Šiaulietės, bet čia Michalko pataiko iš tolimos distancijos ir mažina skirtumą iki 11. Palilytės metimas iš vidutinio nuotolio netaiklus, bet ima kamuolį Raulušaitytė. Akivaizdu, trūksta dar vienos aukštesnės krepšininkės šiaulietėms. Šiaulių komandos treneris pasirinko tokį rungtynių planą, kad Vanjamos nekeičia šios dienos rungtynėse. Ant suolelio matom kol kas visiškai nenaudojamas Matiukaitė ir Berenytė. Ketvirtoji pozicijoje žaidžia su Bambrik. O čia Aleksejevos metimas tikslo nepasiekia. Na ir būtent per tą ketvirtą poziciją labai daug tų antrų šansų susikūrė LCC. Čia vėl ping-pongą žaidžia abi komandos. Viena nubėga komandai į polimo zoną, kita nubėga į polimo zoną, praranda kamuolį. Toks lengvas chaosėlis. Čia LCC tarptautinėme universitete. Ir dar viena tokia pati klaida. Šiaulietis atsako netaiklių metimų iš pokrepšio. Stabdo žaidimą dabar Vilius Stanišauskas. Prašydamas nebebėgti, nepataiko Palilytė, bet vėlgi ketvirtoj pozicijoje esanti Gerda Raulušaitytė renkasi atkovotus kamuolius polime ir dar vienas šansas nuo baudos metimų linijos LCC komandai nutraukti tą pabėgiojimą nuo vieno krepšio iki kito krepšio taškais. Pataiko baudos metimą Raulušaitytė, tapdama rezultatyviausia šių rungtynių krepšininkė. 17 taškų yra surinkusi Raulušaitytė. Na, iš kitos pusės, žinant, kokias rotacijas naudoja Šiaulių komanda šios dienos rungtynėse, na, reikėtų tokios antros Merci Vanjamos ir tada galbūt būtų galima riboti tą LCC komandos dominavimą po lenta. Būtent kovojant dėl kamolių puolant susikuria šansus LCC ir tokių šansų šios dienos rungtynės LCC susikūrė jau 10. Ir taškai antrų bandymų 7-10, netgi Šiaulių pagal oficialią statistiką yra geresni rodikliai. Bet iš akies testo atrodo, kad LCC daugiau naudos gauna iš tų antrų šansų. Raulušaitytė įrašoma pirmoji pražanga. 2 minutės 42 sekundės iki ketvirčio pabaigos. Čia iki galo eina Pupkevičiūtė, ar pakankamai sėkmingai šiandieną Danguolė atrodo, 12 taškų. Šiame sezone renka po 7,5, tai jau viršė savo vidurkį beveik dvigubai.
čia high-low situacija ir prilaiko Rimkevičiūtė ir Alušaitytė ir jau pažeidusios daugiau nei 4 kartus taisyklės Šiaulių krepšininkės. Siunčia Raulušaitytė prie baudos metimų linijos, kur šiandien Gerda Raulušaitytė neprameta visiškai iš 8 baudos metimų. Visus 8 yra sumetusi Raulušaitytė ir čia kaip dažnai būna prikalbėjau ir nepataiko baudos metimo Raulušaitytė. Ties antrasis baudos metimas taiklus ir vėl 12 taškų skiria komandas. Pupkevičiūtė iš Bulanė. Na, greičio pranašumą atrodo turi Pupkevičiūtė. Ir čia nepavyksta pataikyti Rimkevičiūtė. Dabar iš tolimo vidutinio nuotolio pataiko. Tas vienas žingsnelis į priekį atrodo padeda. Šioje situacijoje Rimkevičiūtė užsibaigti ataką sėkmingai. Čia Polina Korbut nepataiko iš eigos. Bulanė. Jos flauteris ir 2 taškai. Elizabetė Bulanė 11 taškų surinkusi krepšininkė. Atliko šiandieną 5 rezultatyvius perdavimus. Brigita Rimkevičiūtė. Duoda kamuolį Vanjamai 5 sekundės. Pupkevičiūtė ir čia išprovokuoja pražangą. Na, drąsiai žaidžia Pupkevičiūtė paskutiniais keliais epizodais. Turėtų būti patenkintas Šiaulių komandos treneris. Ir čia atrodo, kad pirmą kartą ant solelio prisėda Mercy Vanjama ir nuo suolo kelia ne kažkuria iš Šiaulių komandos aukšta ūgė, o Iva Georgieva. Taigi dabar dar ir Drakšaitė yra pasirodžiusi, tai dabar jinai bus penktoje pozicijoje. Georgieva ketvirtoje. Čia Pupkevičiūtė, tolimas metimas. 15 taškų įmetusi Danguolė Pupkevičiūtė. Po šio tritaškio čia buvo tik tais sirena ne minutės pertraukėliai. Nors pagalvojo Žiaulėtis, kad bus minutės pertraukėlė, tačiau čia reikia sekretariatui teisėjų pagalbos. 62-50 LCC šį kėlinį laimė 17-15 dviem taškais. Na ir čia 9 taškai dabar jau skiria komandas. Pasikeičia rezultatas švieslentėje. Ir Elizabetė Bulanė atsako taikliu metimu. Pupkevičiūtė. Jos perdavimą perskaito Polina Korbut, bet lieka su kamuoliu Šiaulietės. 8 sekundės atakai. Rimkevičiūtė. Jos raidas link krepšio. Georgievai reiks mesti paskutinį sekundę sudėtingą metimą. Ir čia sužingsniuoja Georgieva. 20 sekundžių lieka iki ketvirčio pabaigos. Lyva Linina išmes kamuolį iš užgalinės linijos. Na ir šio kėlinio atrodo, kad šiaulietėms taip pat nepavyks išpešti didesnės naudos. Skirtumas yra padidėjęs lyginant su trečiuoju, o čia Georgievai fiksuojama pražanga, taigi prie baudos metimų linijos stos Maisa Dijas. Lina Locinėce keičia Polina Korbut. Nepataiko baudos metimo Dijas. Ir
antrasis baudos metimas taiklus. 13 taškų skiria komandas. Spėja prasižengti prieš įsibėgėjusią Pupkevičiūtę Korbut. Turi atsargoji LCC pražangų, jau ne pirmą kėlinį, turi neišnaudotų pražangų ir gali tas paskutinės atakas stabdyti taip. Tiesiog prasižengiant, dar net neįsibėgėjus atakai. 4,5 sekundės, dar vieną pražangą turi LCC. Pupkevičiūtė palieka čia už nugaros savo oponentę ir baigiasi trečiasis ketvirtis ir šiame ketvirtyje LCC prie savo turimo pranašumo po dviejų kelnių prideda dar 3 taškus ir jau pirmauja 13 taškų skirtumą. Smartway – sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Didelis rankšluosčių asortimentas. Aukštos kokybės rankšluosčiai iš šukuotinės medvilnės ar bambuko. Geriausių pasiūlymų ieškokite www.nostra.lt. Nostra – tekstilė jūsų namams. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Kas jei pasakytume, kad maisto papildų vartojimas gali būti itin paprastas ritualas? Pagaliau gali pamiršti sprangias kapsules ir atšviežinti savo įpročius naujausiomis technologijomis. Su Smartway tau tereikia papurkšti vos kelis kartus po liežuviu arba į vidinę skruosto pusę. Moderni technologija – patogu, greita, efektyvu, ne lašo pro šalį. Sudėtyje nėra laktozės ir glitimo. Go Smartway – generalinis moterų LKL remėjas. Trylika taškų, kaip ir minėjau, skiria abi komandas. Čia Klaipėdoje LCC tarptautinėme universitete Pupkevičiūtė vagė kamulį ir nepataiko iš pokrepšio. Na, štai taip prasideda ketvirtasis kėlinys. Kesidį Michalko dar pasaugojo toje situacijoje Pupkevičiūtė, tačiau jai viskas, ką pavyko tame epizode padaryti, tai tik tais atkovoti kamulį ir vėliau buvo fiksuojamas ginčas. Išsimesti kamulio nepavyko. Na, bet šiaulietėms lieka kamuolys, čia išmuša Michalko kamuolį dabar LCC komandos gynybai, greitą puolimą skuba Paliulytė. Vėlgi derinį dabar žaidžia LCC ekipa. Locinėse nusimeta kamuolį, Paliulytės perdavimas į kitą kraštą, Lyva Linina nepataiko iš tolimos distancijos. Čia ilgas perdavimas, rizikingas perdavimas, bet pasiekė tikslą ir Aleksejeva pelno 2 taškus. Na, trečią kėlinuką gerai buvo pradėjusios šiaulietės ir sumažino skirtumą iki 6. Žiūrėsim, ar pavyks kažką panašaus pasiekti čia ketvirtame kėlinėje. LCC penketuką pradėjo su abiems seserimis Dijas. Čia Merci Vanjama atkovojo 14 kamuolį. Daugiausiai kamuolių šiandien atkovojusi krepšininkė, tiesa ir minučių daugiausiai aikštelėje praleidusi, išskyrus tą trumpą atkarpą trečio kėlinio gale palisėti prieš lemiamą ketvirtį. Vanjama žaidžia beveik be keitimo. Bambrik čia Aleksejeva išprovokuoja pražangą. Na, agresyviau reikėtų pabandyti pažaisti šiaulietėms. Na, tik Aleksejeva ir Pupkevičiūtė šios dienos rungtynėse taip drąsiau pabando padraskyti LCC perimetro gynybą. Ir šiaulietėms negalim susitvarkyti su LCC priekinė linija.
jos greičiau prisirenka pražangų, tuo tarpu LCC komanda turi prabangą paskui gale kėlinio stabdyti savo varžoves atliekamom pražangom, už kurias dar nebaudžiama baudos metimais. Čia pabando šiek tiek ir paspausti šiaulietės savo varžoves ir perima kamuolį čia Pupkevičiūtė, tiesa vėl nepasinaudoja progą, na antrą tokį šansą išvaisto Pupkevičiūtė. Bulanė atakuoja Bambrik. Per iškeltą Bambrik ranką Latvė nepataiko. Į greitą puolimą skuba Aleksijeva. Aleksijeva, jos perdavimas į kraštą. Bambrik. Michalko iš toli. Jos metimas netaiklus. Neleidžia laisvai jaustis Michalko ten prie trijų taškų linijos LCC. Ir toliau kamuolį kontroliuos klaipėdietis. Čia prašoka prapalilytė dabar Pupkevičiūtė. Dijas, jos šansas iš toli, trys taškai. Na štai, dar vienas tolimas tritaškis. Pavyksta pataikyti Majarai. Ir šiandien Majara sumetė abu mestus tolimus metimus. Vanjama. Ir čia pražanga besigynusiai žaidėjai. Latvė Bulane nenorėtų su to sutikti. Bet prie baudos metimų linijos siunčiama Merci Vanjama. Šiandien ne tik surinkusi dvigubą dublį, bet dar ir keturis rezultatyvius perdavimus turi šį žaidėją. 24 naudingumo balai. Jamos baudos metimas tikslo nepasiekia. Sudėtingoka. Vanjamai. Prie baudų metimų linijos šį sezoną 60 procentų baudas meta, ties antrasis baudos metimas tikslą pasiekia. Motion 4 dabar žais. LCC ekipa, taip vadinasi šis jų derinys. Suka kamuolį ties tritaškio liniją iki Bulanės ir Bulanė nepataiko iš tolimos distancijos. Pupkevičiūtė atkovojo kamuolį, čia Bulanė spėja ją pavyti. Vėl Pupkevičiūtė. Ir čia tikėjosi gal, kad bus kažkas tai ties 45 laipsniais, bet spėja ten atbėgti, pasimti kamuolį Michalko. Brigita Rimkevičiūtė nepataiko ir kamuolys atiteks klaipėdietėms. Na, šitam kėlinyje LCC greičiau prisirinko pražangų nei šiaulietės, turi tris. Dar vieną atsargoja kaip ir turi, šiaulietės kol kas pražangų šiame ketvirtyje neturi. Gali sau leisti pasiginti kiek agresyviau. Rimkevičiūtė, perdavimas Aleksijevai. Vanjama. Perdavimas į kraštą, Pupkevičiūtė, kiek sudelis ir suabėjoja, tas prisidėjo turbūt ir prie nepataikyto metimo, bet Merci Vanjama po krepšiais renkasi atšokusius kamuolius. 15 atkovotų kamuolių šiandien, 28 naudingumo balai. Na dar jeigu įvertinsim taip, kad statistikos sistema turi atsinaujintai visus 30 naudingumo balų turi Merci Vanjama. Dies. Nusimeta kamuolį į kraštą. Palilytė. Jos metimas netaiklus. Pupkevičiūtė. Ima kamuolį atšokusi. Traukia į greitą polimą. Daug noro šiandien pas Pupkevičiūtė. Tiesa, kartais su perdavimais ir jų kokybė ne visada sekasi Danguoliai Pupkevičiūtėj. Štai kad ir dabar dar vienas prarastas kamuolys. Atrodo lygioje situacijoje. Ir čia pražanga.
minimalus kontaktas. Ten jau buvo be prarandanti balansą Paliulytė. Ir to pakako, kad parkristom parketo Paliulytė. Bet tai neišgelbėjo nuo pražangos Pupkevičiūtė, kuriai tai yra ketvirta asmeninė pražanga. Po tris turi dar trys Šiaulių komandos krepšininkės. Vanjama turi tris pražangas, Rimkevičiūtė turi taip pat tris pražangas, o Bulanė turi, atsiprašau, Locenice turi tris taškus. Antrasis jos taiklus tritaškis iš šešių. Na, paskutinė žaidėja turinti tris pražangas yra Iva Georgieva, taip pat su trim pražangom. LCC gretose dvi žaidėjos turi po tris pražangas, Bulanė su trim. Tris pražangas turi ir Dominika Paliulytė. Čia sėkmingai vėl sužaidžia Šiauliai. 23. Merci Vanjama. Stoja prie baudos metimų linijos. Du plus vieną situaciją ir maksimaliai ją pasinaudota. Skirtumas mažėja iki 10, 72-62. Vėl pabando paspausti Šiauliai. Trys žaidėjos įsirikiavusios ten užspausti joms nepavyksta, tačiau LCC komanda šiek tiek buvo išmušta iš ritmo. Labai nemažai laiko prireikė tam, kad pereitų į polimo zoną ir atsistotų į pozicinį polimą LCC krepšininkės, bet to likusio laiko pakanka Latvijos žaidėjai Elizabetai Bulaniai. Čia pro galinę liniją Aleksijeva paduoda kamuolį Vanjamai ir Vanjama realizuoja metimą iš artimo vidutinio nuotolio, vėl gražindama tą 10 taškų skirtumą, na, bet sunkiai sekasi šiaulietėms išeiti šitos ribos. Atrodo taip, kad per daug pirmam kėlinį buvo prarasta. Lygiai taip pat vėlgi palyginsiu su vakarykščiu Eurolygos maču tarp Žalgirio ir Monako. Per pirmą kėlinį per daug prarado Žalgiris tada, per daug atrodo prarado ir Šiauliai. Na, čia minutės per traukėlę, Šiauliai nenuleidžia rankų ir žiūrėsim, kaip bandys keisti žaidimą per paskutinės 4 minutės. Smartway – sumanus kelias į pergalę. Naujos kartos maisto papildai siekiantiems aukščiausių rezultatų. Ieškok gosmartway.lt ir vaistinėse. Niekada nežinai, kuo tapsi po 20 metų. Bet visada prieš miegą būna pagalvoji. Koks tas jausmas, kai tu būsi kažkuo? Ir tada, kai tampi, geras jausmas. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, tinkantis net kūdikiams. Akvilė, vanduo – tai mes. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Didelis patalinės asortimentas iš drobės, satino ar premium klasės mako satino. Nuolat vykstantys išpardavimai. Pasiūlymų ieškokite www.nostra.lt. Nostra – tekstilė jūsų namams. Grįžtam po minutės per traukėlės. Su kamoliu matysime LCC krepšininkės. 14 sekundžių jų atakai, skirtumas 10 taškų ir 4 minutės lieka iki ketvirto kėlinio pabaigos. Tiek kol kas jums reikia žinoti apie situaciją po minutės pertraukėlės. Na, daugiau viską matysime patys. Mikalko gauna kamuolį iš labai toli ir pakankamai išvirkščia situacija čia dabar sužaidė Šiaulietės. Vanjama buvo pasuotojos vaidmenį ties tritaškio linija. Michalko ten atsitvernėjo.
prisėmė kamuolį ir čia neišnaudojo progos vėl priartėti iki 8 taškų. Bet tada dar gali pabandyti sumažinti skirtumą iki 9 ir pavyksta Michalko. Čia vėl pabando paspausti, dabar pakeitė šiek tiek spaudimo formaciją šiaulietis. Ir įveikia tą spaudimą LCC. Dies, nusimeta kamuolį. Korbut, arčiau krepšio, Raulų Šaitytė, ieško ten perdavimo Dies. Ir Dies nepataiko iš po krepšio. Apsigina šiaulietės, kurioms reikia dabar sužaisti sausą atkarpą tam, kad galėtų kovoti dėl pergalės šios dienos rungtynėse. Aleksijeva, jos flauteris, 2 taškai. 74-67 skirtumas mažėja iki 7, įtampa didėja, dabar LCC jau reikia rodyti meistriškumą. Šiaulietės paskutinę atkarpą turi sužaisti idealiai, tiek gynyboje, tiek polime. Korbut, arčiau krepšio, Dies prieš Michalko. Paskutinę sekundę spėja nusimesti Locinecė, Locinecė nepataiko, bet vėlgi dėl kamuolio nepavyksta sėkmingai kovoti šiaulietėms. Ir dar vienas šansas LCC, 6 sekundės, Būla nespręs viską pati. Per Vanjamą nepataiko ir čia galų gale pražanga Dies. Pavyksta ten Rimkevičiūtei atsitverti Dies. Ir šiaulietės padaro dar vieną didelį darbą, tačiau jau lieka tik 2 minutės 26 sekundės. O čia pražanga buvo kovojant dėl kamuolio nepuolime, taigi mes turime 2 baudos metimus. Į LCC komandos krepšį. Rimkevičiūtė pataiko. 6 taškai. Na, ilgokai nematė mažesnio negu 6 taškų skirtumo. Antrasis baudos metimas skrieja pro šalį. Vėl tie 6 taškai, kurių šiauliams peržengti nepavyksta. Dies. Perdavimas Bulaniai, Bulaniai iš toli nepataiko, bet ten niekas netitveria Dies. Dėl kamuolio kovojus Vanjama turi nueit nuo Raulų Šaitytės, o atšokęs kamuolys Raulų Šaitytėj sukūrė jai 2 taškus. Vėl 8 taškai skiria komandas, Michalko. Perdavimas Vanjamai, čia už rankos griebė Raulų Šaitytė Vanjamai ir dar viena situacija 2+1. Nespėja ten į pagalbą ateiti Raulų Šaitytė, turi būti į aikštės kampe, kur jį dengia Malija Bambrik. Na, su maniai čia ketvirtoj pozicijoje pastatyta Malija Bambrik, kuri grasina iš toli ir bent taip kažkiek atlaisvina tą baudos aikštelę Vanjamai iš Šiauliai ir palieka dorotis su Dies. Vanjama šį kartą nepataiko. Baudos metimo vėl 6 taškai. Minutė 46 sekundės. Šiauliams reikia apsiginti. Raulų Šaitytė. Išsuka kamuolį. Paliulytė. Prašo ten kamuolio Raulų Šaitytė. Jo negauna. Elizabetė Bulanė. Jos metimas atšokus nepataiko, bet vėl dėl kamuolio sėkmingai kovoja LCC. Na, turi savo tų minusų tas, sakykim, ketvirtoj pozicijoje centimetrų trūkumas. Jau nekartą minėjau, kad tiesiog paskui nepavyksta nusimti kamuolių apsiginus. Ir čia Dies atsakymas 3 taškų vertės. Vėl didina skirtumą iki 9 ir stato į fantastiškai sudėtingą situaciją. Jau galima taip pavadinti Šiaulių komandos situaciją. Michalko. Jos metimas. Ir čia pražanga prieš Michalko Paliulytei. Ketvirta pražanga Paliulytei. Michalko prieš tai
prie baudos metimų linijos strigo. Dabar pataiko baudos metimą. Tikriausiai čia reikės paspausti LCC krepšininkės, jeigu pataikys Michalko. Baudos metimas taiklus ir čia minutės pertraukėlės prašo Klaipėdos LCC, nenorėdama prisižaisti šiose rungtynėse, kuriuose iniciatyva laikė beveik visų rungtynių metų. Smartway – sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Ponios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Grįžtam po nedidelės pertraukėlės. LCC komanda turi 7 taškų pranašumą. 79-72, minutė 13 lieka iki ketvirčio pabaigos. Šiauliai neišvengiamai dabar turės pabandyti paspausti LCC krepšininkės. LCC krepšininkės greičiausiai pasitarė, ką daryti prieš spaudimą, kaip jį veikti, pastatyti Raulų Šaitytį ties aikštelės viduriu. Na ir čia šiaulietės nespaudžia LCC. Ramiai žaidžia. 10 sekundžių atakai. Gulanė. Palimytė. Jos metimas. Tikslo nepasiekė, bet ir vėl kamolio nepasiekė šiaulietės. Ir čia stabdo rungtynių arbitrai žaidimą. Negi vėl kažkas negerai su rungtynių laikrodžiu. Pažiūrėsim, kuo čia baigsi ši situacija. Greičiausiai to, kad pratęs žaidimą nuo šoninės linijos. LCC krepšininkės. Čia sudėtingas Locinicės metimas netaiklus. Pati Locinicė atkovoja kamulį ir pelno 2 taškus. Na, taip. Galima rezumuoti šias rungtynes. Per daug antrų šansų ir jeigu Vanjama prižiūri vieną iš LCC komandos aukštaūgių, tai kita pasiema kamuolį. Čia dar vos neperima kamuolio šiaulietės, kurios sumažino skirtumą iki 7 ir čia minutės pertraukėlės vėl prašo Klaipėdos LCC. Kliento pažinimas ir jo svajonių įgyvendinimas. Tai Gintaro baldų komandai rūpi labiausiai. California in the United States. I'm from Russia. I'm from Armenia. I'm from the Netherlands. I'm from Iraq. I'm from Texas. I'm from Pennsylvania in the United States. Grįžtame į LCC tarptautinį universitetą ir čia
20 sekundžių ir 20. Klaipėdos komanda pirmauja 7 taškais. Ir surengė puikų derinį, bet nepataiko iš pokrepšio Dijas. Aleksijeva. Pražanga prieš ją. Siunčia prie baudos metimų linijos. Du metimai. Locenėse čia prasižengė lygioj vietoj. Žinodama, kad jau išnaudojo pražangų limitą LCC. Klysta Lina Locenėse. Na, o Aleksijeva dar mažina skirtumą. Skirtumas jau 5 taškai, tačiau tik 12 sekundžių. Reikia perimto kamulio. Bulanė lengvai išsimeta čia į kraštą, pabando ją uždaryti, bet prastai buvo išsidėščiusios spaudimų iš Šiaulių krepšininkės. Viduryje nebuvo žmogaus, kuris pažiūrėtų tą skersą perdavimą ir lengvai pakankamai LCC pereina į polimo zoną. Ir čia dabar minutės pertraukėlės prašys Šiaulių komandos treneris Mindaugas Krščiokaitis. Smartway. Sumanus kelias į pergalę. GoSmartway.lt ir vaistinėse. Vonios kambario šildymo ir vėdinimo įrangos elektroninė parduotuvė www.adma.lt. Turime savo ritmą, o kiekvienam ritmui aktyvus košia! Aktyvus – tavo energijos šaltinis. Dabar aktyvus – dar aktyvesnėse pakuotėse. Imergas – šilumos siurbliai ir dujiniai katilai. Šešios sekundės ir septynios dešimtosios. 81-76. Penki taškai ir išsimes kamuolį iš šoninės linijos. Elizabetė Bulanė. Šiauliečiai bando dar perimti kamuolį. Čia greita pražanga prieš Liną Locenėse, kuri šiandien baudos metimų dar nemetė. Susirinko savo skaičius polime Locenėse, bet tik 5 naudingumo balai. Na čia prieš Rūlušaitytę antrą kartą prasižengė. Ir prie baudos metimo linijos Rūlušaitytė. Dar turėjo vieną pražangą atsargoj, tad Locenėse net ir neturėjo eit prie baudos metimų linijos. Na, o Rūlušaitytės taiklus baudos metimas didina skirtumą iki 6. Akivaizdu, kad šios rungtynėse jau yra viskas. LCC išsiverš serijoje prieki 1-0. Čia ilgas perdavimas. Kesedi Michalko. Aleksijevos sudėtingas metimas netaiklus. Na ir Šiaulietė šiandien parodė kovą. Matėm įdomių taktinių sprendimų. Matėm tų taktinių sprendimų pliusus ir minusus. Ir pralaimėta tik tai 7 taškais. Tai yra mažiausių skirtumų šį sezoną LCC ekipai. Na, LCC krepšininkės po Baltijos šalių čempionato finalo sužaidžia kiek prastesnės rungtynės, Šiaulietės priešingai sužaidžia geras rungtynės. Ir tai rodo, kad ši serija tikrai gali būti įdomi. Tai buvo pirmosios rungtynės moterų LKL pusfinalyje. Su jumis atsisveikinu iki kitų kartų. O šią transliaciją baigiame.